Taigi, kaip Dievui pavyko sukurti visą šią įvairovę, kurią matome Žemėje šiandien? Pirmiausia, jam reikėjo vietos, kurioje gyvybė išgyventų, planetos, kuri būtų kaip tik tinkamai nutolusi nuo Saulės ir pripildyta įvairiausių reikalingų elementų. Dievas viskam dirigavo pasitelkdamas fizikos procesus, kuriuos šiandien mokslininkai kuo puikiausiai supranta. Ir šie procesai buvo nepriekaištingai suderinti tam, kad galėtų egzistuoti gyvybė. Visatos pradžioje nebuvo jokių galaktikų, žvaigždžių ar planetų, vien tik vandenilio ir helio atomai atsitiktinai išsibarstę erdvėje. Visgi gravitacija telkė didžiulius šių atomų kiekius į grupes ir suformavo žvaigždes. Gravitacijos jėga turėjo būti neįtikėtinai tiksli tam, kad šie procesai įvyktų. Stipresnė gravitacija būtų sutraukusi visą egzistavusią materiją į vieną vietą ir suformavusi vieną milžinišką kamuolį. Silpnesnės gravitacijos atveju atomai būtų išsibarstę taip toli vienas nuo kito, kad žvaigždės niekuomet nebūtų susiformavusios. Todėl Dievas užtikrino, kad gravitacijos jėga būtų kaip tik tinkama susiformuoti žvaigždėms, kurios teiktų energiją reikalingą gyvybės egzistavimui. Taigi, pirmiausia, žvaigždės buvo sudarytos tik iš vandenilio bei helio atomų, tačiau kitos natūralios jėgos sąlygoje jų susijungimas su kitais elementais reikalingais gyvybei egzistuoti. Pavyzdžiui, visa mums žinoma gyvybė yra priklausoma nuo anglies. Vienam anglies atomui išgauti reikia 3 helio atomų. Normaliomis sąlygomis yra nepaprastai reta, kad 3 helio atomai susijungtų į anglies atomą. Tačiau žvaigždės viduje jėgos yra taip tiksliai subalansuotos, kad daugybė anglies pasigamina susidūrus helio atomams. Kai baigėsi pirmųjų žvaigždžių kūras, jos išmetė savo elementus atgal į visatą. Na, o gravitacija ir vėl juos surinko tam, kad pradėtų procesus iš naujo. Tačiau šį kartą elementų galinčių formuoti planetas aplink žvaigždę jau buvo kur kas daugiau ir bent viena iš jų mūsų Žemė užėmė tobulą poziciją reikalingą gyvybės vystymuisi. Gamtoje egzistuoja daugybė kitų dėsnių ir konstantų, kurios turėjo būti labai tiksliai suderintos tam, kad visata palaikytų gyvybę. Dievas visą tai galėjo sukurti akimirksniu, jei tik būtų norėjęs. Tačiau šiandien žinome, jog tai jis darė pasitelkdamas natūralius procesus per ilgus laiko tarpus. Kitame vaizdo įraše aiškinsimės, kiek laiko tai truko.